Labas vakaras, visą laiką yra malonu, aišku, laimėti varžovų salėj. Ir šiandien nėra jokia išimtis ir manau, kad sužaidėm tikrai solidžias rungtynes. Aišku, be klaidų žaisti neįmanoma, ypač pirmoji sezono pusė, ypač, sakykime, penktą, šeštą savaitę, kurią dirbam, bet visumoj nedalinom tų, sakykime, daug tų dovanų, apie ką aš neku nuo sezono pradžios. Privertėm jo žaisti ir eiti su kamoliu ten, kur daugiau mažiau mes norėjom. Kai kurie dalykai pasiteisino, kai kurie dalykai nepasiteisino. Bet buvo nutartas, aišku, žaidybinis planas. Manau, to pačio žaidybinio plano jie patys ir tikėjosi. Taip kad mum kaip, sakykime, jaunai komandai, ypač tas mūsų naujas brandolys yra labai jaunas. Ir aš manau, kad buvo labai svarbu jam pajusti tokią atmosferą, kuri kažkiek tai yra tokia labai priešiška mum. Ir tai tikrai buvo labai geras testas. Ir aš manau, kad ypač tie patys jauni žaidėjai jį išlaikė. Bus klausimų treneriui? Jie, sakysim, labai gerai užbaiginėjo atakas, aišku, tas faktas, kartais jiems trūksta dar kontroliavimo komandos, bet sakau, vėlgi, šeštoj, penktoj savaitėj iš naujo žaidėjo, kuri yra svarbiausia pozicija, sakysim, krepšinėje, yra sunku kažką laukti. Man dar norisi, kad jie iš viso būtų aikšteliai, kaip sakant, toks kaip dominuojantis žmogus iš tos pusės, kad vis tiek, kai jie turi kamuolį, jie turi iš pradžių sustatyti visus. Šiandien jie tą padarė, kartais ne, bet aišku, jie atakavo labai, labai, labai gerai ir ypač svarbiais momentais, ką prieš rytą daryti ir prieš jų gynybą yra svarbu. Taip, mes jį paleidom į tą jo kairę ranką ir nuo užtvaros pirmą kėlinį, pirmą pusę per daug. Ir aišku, jisai pats nėra pėšęs, tai greitas žaidėjas ir šiaip, bet aš manau, kad, sakysim, patys suprantat, kad šią sezono pradžią tiek Deividas, tiek kitas Deividas pradėjo įspūdingai, taip kad gynyba prieš juos buvo pagrindinis faktorius, kuris lėmė rungtynių. Šiandien Paulius Jankūnas nepelnė net taško. Ką tai sako apie jūsų komandą, kad laimėjote savo lygį? Sako, kad pirks kažką pirmadienį. O šiaip tai žinot, tikrai yra čia tų mum, yra mum su kuo žaisti. Ne tik Paulius šiandien, sakykim, nesužaidė, bet ir, sakau, būtent tai yra svarbu, kad kažkas vis laiką turi patemti komandos draugus, nes Paulius jau eilę metų mus už ausų tempė. Metimai buvo tikrai normalūs, daug nepataikėm. Vis dėlto ir aš mažai jam suteikiau galimybių daryti taškus, kadangi jautėm, kad yra pranašumas kažkur kitur dar didesnis, o dėl Pauliaus tai aš mažiausiai rūpinuosi. Nenustebino, žinote, sakau, daugiau mažiau aš nematau kitos taktikos žaidžiant prieš rytą ir sakykime, ir sakau, ir mes tą žinojom, ir jie tą žinojo, taip kad klausimas bus, ar jie pataikys, ar ne. Paskutinis klausimas, galbūt, kad Antanas Kavaliauskas sakė, kad jūs žaidėjai išlaikėte testą, kaip manot, prie tokių emocijų, prie tokių nervų, kaip jam pagaidėjo? Gerai žaidė, labai, manau, solidžiai, labai buvo susikoncentravęs, aš žinau, kiek tokiose situacijose yra nemalonu žaisti, bet manau, kad tikrai įdėlį tą įnešė didžiulį indėlį į komandos pergalę.